Sveiki visi žiūrintis laidą Alfa Vasara ir per daug čia truputėlį nei galvos reikia sukti, nei laužyti. Viskas yra paslėpta po pavadinimu, visa tai rodo, kad turime vasarinį projektą, kurio iš esmės siūlome šiek tiek pasilsėti nuo visų politinių, ekonominių reikalų, nuo visų batalijų, konfliktų, nesutarimų ir panašiai ir tiesiog pasinerti į tokius, kaip aš sakyčiau, neįpareigojančius vasaros pokalbius su žinomais, su sėkmingais Lietuvos žmonėmis. Jeigu reikėtų pasakyti apie ką tie pokalbiai, tai turbūt sakyčiau apie viską. Kur nuneš mus šitas interviu laivas, mes ir pamatysime, bet tikiu, kad vasarai tai yra, ko gero, pats geriausias formatas atsipalaiduoti ir tiesiog pasižiūrėti, tai iš karto skubu pirmą laidos svečią pristatyti, debiutantą, tai yra Rimvydas Širvinskas, kitaip dar žinomas kaip Makalius. Aš galvojau, kaip tave pristatyti, ar čia būtų verslininkas, ar keliautojas, ar kelionių ekspertas, ar influenceris, gal tu geriau pats pasakyk. Tai aš manau, kad šiuo metu gal labiau džiaugiuosi, kai mane verslininkų ir kelionių ekspertų vadina influenceris. Koks aš čia influenceris? Visą gyvenimą nuo pat pradžių, dar kai influencerių nebuvo, kalbėjau apie keliones. Tai jau apie... buvai anksčiau influenceris, buvau... before it was cool. Taip, lygiai taip pat aš noriu pasiimti tą titulą, kad buvau influenceris before it was cool, kaip ir Monika Šalčiūtė, kuri dabar labai pyksta ant didžiųjų Lietuvos influencerių. Tai tik tai... Aš esu tokios siauros srities pakankamai, bet visų labai mėgstamos ir labai naudojamos, tai kelionių srities nuomonės formuotojas ir akcentuotojas. Bet žiūrėk, skirtingai negu Monikai Šalčiūtė, tu vis dar esi aukštumoje. Monikai Šalčiūtė turbūt nepavyko iki galo to formato išlaikyti, jinai anksčiau pradėjo, bet galima sakyti, kad truputėlį ir pageso. Tu beje dabar atšventei 15 metų Makaliaus gimtadienį, ar ne? Birželio pabaigoje, birželio 26 dieną. Pasižiūrėjau, 33 tau metai yra, ar ne? Man 33, taip. Beveik pusė tavo gyvenimo. Tau pačiam neskamba tai surrealiai? Taip, man labai... Kai tą birželio 26 dienos rytą, kai jau suėjo Makaliui 15 metų, aš atsikėliau, aš žinojau, kad mes turėsim tikrai didelę šventę vakare, įspūdingoj vietoj, aukščiausios Lietuvos vietoj. Aš jau buvau pasiruošęs kalbą ir šiek tiek pridėjau intarpų tą rytą, nes aš pats tiesiog pabandžiau perbėgti per tuos paskutinius metus, tuos 15 paskutinių metų, man buvo labai sunku patikėti, kiek daug visko įvyko ir aš savo pasirašiau, žinot, aš tikrai jaučiuosi kaip sapne, bet tai sapnas daugiausiai iš gerosios pusės, bet yra ir košmariškų sapnų iš tikrųjų, ta prasme pandemija, tie treji metai, kurie buvo tikrai, na, pakankamai siaubingi. Bet čia labiau tau kaip žmogui ar kaip verslui? Ir kaip žmogui, ir kaip verslui. Aš iš tikrųjų labai viską surišu į vieną reikalą, nes mano verslas šiuo metu yra mano gyvenimas. Ir jeigu kažkas versle atsitinka, tai dažniausiai dėl to nemiegu aš. Aš esu tas numeris vienas, kuris nemiega naktimis. Tai buvo įvairiausių blogų dalykų. Aišku, čia jau yra va tokia smulkmena, bet turbūt žinai pats, ar ne, tą smulkmeną. Jinai labai tau neduoda miegoti naktimis ir panašiai, nepaisant to, kiek daug visokių grožių yra aplinkui šiaip pasaulyje. Tai aš labai džiaugiuosi tuo, kad net 15 metų yra Makaliui. Aš manau, kad verslui tai yra tikrai pakankamai brandus amžius ir tikrai yra daug. Ir juo labiau, kad turėjom ir juodų dienų ir pasimokėm iš to, išmokom gyventi kažkaip tai, net ir matydami, kad nieko balto nesišviečia. Kokia buvo galbūt juodžiausia diena? Ar tai vis dėlto susiję su pandemija? Ar yra, sakykime, buvo ir kažkokių tai kitokių tokių kliūčių, kur galbūt kažkada jau atrodė, kad nu, va, čia jau gali būti sudėtinga įveikti? Ne, aš tikrai tą visą juodumą suverčiu pandemijai, nes iki tol tai tikrai turbūt dar kas man buvo didelis šokas ta pandemija, nes man visi aplink sakė, na kasgi tą Makaliui dar galėtų nutikti. Tu tik tai kyli aukštyn, tau čia viskas puikiai sekasi, jau čia kokia nors krizė prasidėtų, juk tu kalbė apie pigias keliones, tai žmonės dar labiau pas tave suplūstų, nors ir apribotų tą keliavimą, bet jie pigiai norėtų keliauti ir panašiai. Ir aš galvojau, taip, jūs iškėlėt mane visi į viršų, tikrai Makaliui nieko negali nutikti. Ir tai staiga, ta juodžiausia diena ateina, kuomet ryte buvo paskelbtas karantinas ir dviem savaitėm buvo viskas uždaryta. Oro uostas, skrydžiai, atšaukiamos kelionės ir visa kita. Tai ta juodžiausia diena, tada aš suprantu, kad gerai, net ir ne nuo manęs priklausančių aplinkybių gali Makaliui pasidaryti labai blogai.
Ir tos dvi savaitės tai buvo tokios nežinau, apkvaišęs aš buvau, blogąją prasme. Ir vėliau tiesiog kažkaip vieną rytą staiga viskas pasikeitė, atsikėliau ir dainuoti duše pradėjau, supratau, kad čia yra ne pasaulio pabaiga ir kad galim kažką tai padaryti ir pavaryti ir kažkaip tai išsigelbėti save. Tai tu, aš bent jau taip klausydamas galvoju, tai tu tad, reiškia, turi iš savęs vis tiek būti pozityvus žmogus, jeigu tu vieną rytą atsikeli ir jau tu dainuoji duše ir tada viskas tarsi, kas buvo praeitytas, nusiplauna. Nemanau, kad nusiplauna, tiesiog aš supratau, kad aš turiu pakeisti tą požiūrį, pabandyti į tai pažiūrėti ne kaip į milžinišką problemą, kas iš tikrųjų buvo milžiniška problema ir baisus dalykas, ir aš nežinojau, tuo metu mes nežinojom ateities, dabar labai lengva visiems kalbėti, ar ne, kai tu žinai, kad viskas... O dabar mes visi ekspertai. Taip, tuo metu man žmonės, aš buvau demonas. Aš buvau tas žmogus, kuris siuntė žmonės į užsienį, iš kur jie parveždavo virusą ir dėl to mirdavo jų močiutės ir seneliai. Aš gaudavau į Lietuvą koronavirusą. Aš ir Orijus Gasanovas, taip. Taip, mes buvom du kaltinami. Šitą jenonsą įdėsiu. Tai iš tiesų, žmonės man rašydavo piktas žinutes. Žmonės man rašydavo ir sakydavo, kad daugiau pasaulis nebebus toks, kaip buvo. Galvo, ką kito veiksi gyvenime, lėktuvai nebeskraidys, žmonės nebekeliaus, mes užsidarysim Lietuvoje ir panašiai. Tai dabar aš galiu pasižiūrėti atgal ir pasijuokti, ar ne? Bet tuo metu man tikrai buvo labai baisu. Ir jeigu aš nebūčiau pakeitęs to viso požiūrio, aš turbūt tikrai būčiau tą makalių uždaręs ir kažką tai daręs kito. Bet man turbūt labiausiai padėjo ir motyvavo tai žmonių palaikymas. Buvo aišku ir piktų, gražinkit pinigus, kuo greičiau čia ir dabar ir panašiai, bet buvo tų, kurie sako, mes irgi nukentėjom, mes renginius organizuojam, mes ten tą darom, o mes vis kavinė, aš suprantu jūs, tai padarykit kažką, kad mes vis tiek išvažiuotume kažkada, tai mes paliksim tuos pinigus pas jūs ir panašiai. Tai va, dabar aš jau net nebenoriu apie tą pandemiją kalbėti, ta prasme... Gerai, nebekalbėkim apie pandemiją, bet vis tiek apie keliones dar pakalbėkim. Čia neseniai Danas Pankevičius, ar ne, tapo pirmuoju lietuviu apkeliavusiu visas pasaulio valstybės. Tu žinai tikslų skaičių keliose valstybėse esi buvęs? Taip, aš žinau, tai yra 74 ar 75 gal jau dabar. Trūksta dar. Tai dar trūksta. Bet tu turi tokį tikslą apkeliauti visą pasaulį? Aš neturiu tokio tikslo. Aš nesu... man nepatinka, kai žmonės mane lygina su tais keliautojais, kurie tikrai yra pametę galvas ir keliauja į ekstremaliausias ir nesaugiausias pasaulio valstybės dėl to, kad na, apkeliautų visą pasaulį ir panašiai. Kai lygina mane su tranzuotojais, kurie miega palapinėse ar kurie dviračiu apvažiuoja Naują Zelandiją ir panašiai. Ir aš juos labai gerbiu. Aš gerbiu Aurimą Valujavičių, aš jam turbūt vienas pirmųjų parašiau, kai pamačiau jo žygį Baidarė Dunojaus upe prieš daug metų ir pasakiau, kad wow, tai yra fantastika, ką tu darai, bet aš nesu tas keliautojas. Aš esu komercinis keliautojas ir nuo pat pradžių toks buvau. Aš savo hobį paverčiau verslu ir aš keliauju ten, kur keliauja absoliučiai didžioji dauguma Lietuvos keliautojų. Tai, žodžiu, sakykim, į Haitį susitikti su gaujų nariais tu nevažiuotum. Geriau važiuotum į Turkiją, į All Inclusive viešbutį. Nu, ar kur nors ten panašiai. Savo atostogų galbūt ne, nevažiuočiau į Turkiją All Inclusive viešbutį. Savo atostogų aš važiuoju į Aliaską ir panašiai. Tos krypties, pavyzdžiui, mes Makalioje kol kas net neturim. Labai svajoju Antarktidą, Naują Zelandiją, Australiją pamatyti, ko mes irgi nesiūlom keliautojams. Bet taip, aš važiuočiau ten, kur važiuotų daugelis Lietuvos keliautojų. Nes aš taip pat iš to ir gyvenu. Ir suprantu, kad labai būtų įdomu stebėti mano įspūdžius iš Afganistano ar dar kur nors, kur ten... Koks nu, aš nelabai su automatu tave įsivaizduoju. Tai aš irgi savęs neįsivaizduoju, bet tikrai aš ten ir nevažiuočiau. Ta prasme, man kol kas dar net ir Pietų Amerika yra tokia anklaustuko tas žemynas, todėl kad ten yra daugybė nesaugių krypčių, aš noriu kelionėje jaustis komfortabiliai, aš nenoriu, kaip mano draugai, kurie nuvyko į Kolumbiją, bėgti nuo plėšikų ir slėptis po krovininiais automobiliais, kad jų telefono netimtų, kurie ir taip jie slepia, bate, pade ir panašiai.
aš nenoriu tokių emocijų savo kelionės metu. Aš noriu, kad ir aš, ir mano keliautojai, jie patirtų tik geras emocijas, jiems nereikėtų dėl to kažkaip išgyventi, pergyventi ir panašiai. Bet ar yra tau vis dėlto, vat, pasakoja apie draugus Kolumbijoje, tau yra tekę per tą keliavimo karjerą susidurti su tokiomis situacijomis, kur nu, jau gal šiek tiek ir baisu, jau gal ir norisi bėgti ar panašiai. Ar pas tave visą laiką būna viskas komfortabilu ir taip, kaip turi būti? Ne, pas mane tikrai būna įvairiausių ir tokių keistų situacijų su vagystėmis, plėšimais ir panašiai. Tu visą laiką mama liepia persispjauti per kairį petį. Ir po to į medį eisim pabelsti. Ir po to dabar jau galiu nueiti per medį pabelsti. Va. Nu va, dabar bus gerai. Dabar jau bus ramu. Žodžiu, tai man neteko to patirti. Ir aišku, tų stresinių situacijų įvairiausių irgi buvo daugybė, vėlavimai skrydžius, streikai ir panašiai. Gal pripratau jau prie to. Suprantu, kad tai yra kelionės dalis, tai priimu vėlgi ne kaip kažkokia tai nesąmonė, problema ir panašiai, bet kaip faina dalykas, su kuriuo man reikia susidoroti ir kurį aš įveikęs būsiu labiau patobulėjęs gyvenime. Gerai, bet o kaip vat, tu reaguoji tos žmonės, nes yra tikrai tas tipo žmonių, kurie sako, čia nesąmonė keliauti į tas populiariasias destinacijas, ten prie baseino nueiti, ten kažką tai padaryti, vat reikia visą laiką, kaip sakant, mesti savo iššūkius ar ne, kažkur į kažkokias nepatogias situacijas save įdėti į pavojus ir panašiai, ir kad va čia yra tikrasis keliavimas. Taip, sutinku ir su jais, ir nesutinku kartu. Kiekvienas keliautojo tipas yra labai skirtingas, aš sakau ir tikrai to neslepiu, kad esu tas keliautojas, kur keliauja didžioji dauguma žmonių, kam būtų įdomiausia stebėti, turbūt matyti ir išsirinkti savo atostogų kryptį. Tie, kurie net ir sako, kad Turkijos all-inclusive'as yra pats baisiausias dalykas, aš vis tiek pagal skaičius keliautojų ir srautus matau, kad Turkija vis tiek yra numeris vienas ir net 60 berods procentų iš visų krypčių 60% keliauja į Turkiją. Čia kaip tie žmonės, kurie sako, kad nežiūri televizoriaus. Kurie nežiūri televizoriaus ir klausia, kas tas makalius. Taip, bet man tiesiog, pavyzdžiui, net ir pačiam, ir aš jau irgi matau, aš anksčiau netgi peikdavau, sakydavau, tai kodėl jūs žmonės važiuojate tą all inclusive ir panašiai. Dabar aš matau, kad žmonės važiuoja ne tik all inclusive, bet viena iš atostogų, jeigu jie gali suskirti daugiau negu vienas atostogas per metus, jie skiria tam. Kaip čia pasakyti, jeigu šeimos, tai tėtis ir mama nulipimui nuo dienos namų ruošos, nuo maisto gaminimo ir panašiai. Taip pat šeimos, kadangi yra didžioji dauguma keliautojų vasarą, jos nori važiuoti ten, kur vaikais jau bus pasirūpinta, jiems sugalvotas užimtumas, tėvai tik susitars, kiek ledų porcijų per dieną jie gali suvalgyti. Tai aš suprantu ir juos, kad jie nori išeiti iš tos kasdienybės, iš tos rutinos ir nukeliauti ten, kur jais būna pasirūpinta. Bet nepaisant to, jie taip pat važiuoja kažkur, jeigu jie gali sauliaisti ir ten, kur, ten, nežinau, automobiliu iki kokios Kroatijos, ar ten, kad ir į kemperį sėdasi, ar į suorganizuotą kelionę, kuri yra šiek tiek aktyvesnė. Gerai, aš noriu tau egzistencinį klausimą truputėlį užduoti. Kas yra Rimvydas Širvinskas Makalius? Ar iš tikrųjų viskas, na, kas tu esi ir aplinka sukasi tavo gyvenimas, tai vis dėlto yra kelionės, ar ne, tiek verslas, tiek hobis, tiek pomėgis, ar yra ir kitų dalykų, per kuriuos tu galėtum save parodyti, realizuoti, papasakoti, kas tu toks esi? Kuo toliau, tuo labiau, na taip, visų pirma, tai Rimvydas Širvinskas Makalius viešai yra tik tas žmogus, kuris kalba apie keliones ir temomis susijusiamis su kelionėmis. Aš pasirinkau tokį kelią, kad apie savo asmeninį gyvenimą aš nekalbėsiu. Kars nuo karto pašmežuoja eteryje mano mama, kurią išsivežu į keliones, vėlgi tai susiję su kelionėmis, bet kuo toliau, tuo labiau, tiesiog aš suprantu, kad turiu laiko skirti savo svajonių įgyvendinimui. Bet ar tai susiję irgi su kelionėm? Ne, tai nėra susiję su kelionėmis. Tiesiog savęs kaip asmens tobulėjimui ir panašiai, savo artimiems žmonėms. Aš to anksčiau nesuprasdavau. Tiesiog aš tada buvau atsidavęs visiškai verslą 24/7 per dieną ir per savaitę. Ir ta prasme, ir net artimiems žmonėms galbūt šiek tiek mažiau, net ne šiek tiek, o daug mažiau laiko galėdavau skirti ir panašiai. Dabar prioritetai pas mane yra kitokie, taip yra verslas, kartais yra situacijų, dėl kurių tikrai negaliu miegoti, na, ištinka kažkokie, tai nežinau,
blogi orai, ten pūgos ir panašiai, kuomet keliautojai negali išvykti. Bet suprantu, kad tai yra darbo dalis, tai yra gyvenimo dalis, bet kita dalis esu aš. Ir ko aš noriu? Aš noriu eiti į sporto klubą, aš noriu būti su savo draugais, aš nesijaudinu matydamas socialiniuose tinkluose, kaip visi nuomonės formuotojai kažką veikia savaitgalį, eina per restoranus, per renginius ir čia štai taip aktyviai gyvena gyvenimą. O aš tiesiog guliu lovoje, žiūriu televizorių, kokį nors labai seniai matytą filmą ir... Čia mėgstama veikla tavo. Ir tiesiog, ta prasme, aš nieko neveikiu ir dėl to nesijaučiu blogai, o anksčiau aš labai blogai jausdavausi dėl to. Bet gerai, bet kai kalbi, pavyzdžiui, apie tobulėjimą savęs kaip asmenybės, tai ką tu darai tuo klausimu? Ką aš darau tuo klausimu? Aš einu į psichoterapiją, kad suprasčiau... kaip iš tikrųjų žmonės turi džiaugtis gyvenimu, ką man daryti, kad aš atrasčiau džiaugsmą jame. Aš turiu džiaugsmą jame, aš ten nesakau, kad kažkas man labai, labai, labai blogai ir panašiai. Įvairiausius iššūkius savaitgalius priimu sau, praleidžiu laiko be telefono, einu įvairiausius mokymus ir panašiai. Taip turbūt aš galėčiau šiuo metu apibūdinti tai. Apie psichoterapiją kalbant, turbūt jeigu ten dar keletą metų atgal žiūrėtume, ar ne, tai dešimt galbūt metų atgal, tai turbūt retas prisipažintų, kad jisai tą daro, nes anksčiau kažkaip tai vis tiek stigmatizuojama, kad kam čia reikia vaikščioti, kas jums yra, čia negerai su galva ar panašiai. Dabar pasikeitęs tas požiūris yra? Aš manau pasikeitęs, bet dar mes nesam Jungtinės Amerikos valstijos, kur bet kurio žmogaus paklausi, jie atsakys savo psichoterapeuto vardą pavardę, nes jie visi jį turi. Ir, čia įprastas, suprantamas dalykas. Taip, atrodo, kad tu į jį kreipiesi tik dėl kažkokios bėdos, problemos, gali kreiptis ar ne, jeigu tau tikrai kažkas ten negerai ir panašiai, bet kartais, kaip čia pasakyti dabar, taip gražiau ir per daug netviraujant. Bet kartais tau reikia atrasti gyvenimo džiaugsmą net ir tais momentais, kai tau sako visi aplinkiniai, kaip tu gerai ir nuostabiai gyveni, kaip čia tau pasisekė su tavo gyvenimu, tu vien keliauji ir keliauji, bet kažkaip vieną dieną atsisėdi ir supranti, kad tu nepatiri to džiaugsmo, apie kurį visi aplinkui kalba. Tave kelia į aukštumą ant viršūnės kažkokios kalno ir sako, va, nu va čia esi tu, o čia esam mes, čia mes norėtume būti kaip tu. Bet tu nesupranti, tu nesijauti to vertas ir panašiai. Tai tam, kad tau padėtų susidėlioti mintis, tam, kad tau padėtų susidėlioti prioritetus gyvenime apskritai visai kitose dalykuose, galbūt tas psichoterapeutas ir yra reikalingas. Gerai, nuo vienos jautrios temos prie kitos, bet jinai jautri iš kitos pusės. Aš neseniai skaičiau vienam portale straipsnį, kur buvo apie garsių žmonių uždirbtus pinigus parašyta. Įdomus toks straipsnis, todėl, kad vat, paimti Lietuvos influenceriai, ten kiti žymų žmonės, verslininkai ir tu tenai buvo ir panašiai, ten iš rekvizitų ar ne paimti tie duomenys. Net nereikia iš tikrųjų man interviu dalinti, nes aš irgi atsidarau vieną rytą ir šeši portalai apie tai parašė yra. Taip, bet vat, įdomus faktas man toks pasirodė, kad iš esmės ten labai labai maža dalis, man atrodo gal 3 straipsnį ten buvo, labai maža dalis, kurie būtų pakomentavę apie savo ten pelnus, pajamas ir panašiai. Tavo komentaras buvo, tau nėra čia kažkaip tai sunku apie tai kalbėti, kad čia nenorėtum apie pinigus kalbėti, nes tas dalykas turbūt irgi egzistuoja, kad ne visi žmonės apie pinigus, apie savo ypač uždirbamus pinigus norėtų viešai kalbėti. Aš irgi nekalbėčiau, jeigu tai nebūtų vieša. Bet jau vieša pasidarė. Visų pirma, tai taip, ta prasme, bet kokiu atveju, bet kuris žmogus, kuris nori sužinoti apie mūsų veiklos pinigus, jis gali užeiti įmonės rekvizitus ir pamatyti viską viešai, nes tai yra tiesiog viešai prieinama informacija. Kodėl aš pasirinkau komentuoti rezultatus ir panašiai? Na, todėl, kad aš jaučiuosi atsakingas prieš mano keliautojus, nes šiuo metu visai neseniai vyko vieno didelio kelionių ir kitų paslaugų pardavimo projekto kitos įmonės bankrotas. Ir aš manau, kad tai galėjo sukelti nepasitikėjimą pas žmonės, na tai kokia dabar čia pas kitus yra finansinė situacija. Mes Makalyje taip pat ne tik keliones į užsienį parduodam, bet taip pat turim ir oro balionus, įvairiausias paslaugas, pramogas, poilsį Lietuvoje ir panašiai. Tai visų pirma, man yra labai svarbu užtikrinti žmonėms, kad mes labai tvirtai tikrai stovim ant kojų ir mums yra viskas gerai.
Antra, aš esu verslininkas ir tapau žinomas, kitaip turbūt nei kiti žmonės žinomi, kurie ten irgi buvo aprašyti ir kuriuos aš labai labai gerbiu, bet jie iš pradžių dažniausiai tampa žinomais ir vėliau sugeba tai monetizuoti ir aš labai dėl to džiaugiuosi ir aš visuomet sakau, va dabar suprantu, kodėl jūs paukojot savo viešą gyvenimą, na, mainais į uždarbį ir kokybišką savo gyvenimą. Tai aš padariau atvirkščiai, taip, aš tapau verslininkų, užaugau žmonių dėka, keliautojų pasitikėjimo dėka iki tokio verslo, kuris dabar tikrai generuoja milijonines pajamas, bet kad aš atsisėsčiau ir sakyčiau, aš uždirbau tiek ir tiek, žinot, čia man čia tikrai super sekasi, aš čia esu turtingas, ar ten dar kažkoksai, tai man nepatinka apie tai kalbėti, todėl kad aš žinau, kad žmonėms nepatinka, kai kitas kalba apie pinigus, pasakoja ir jo labiau... Gal labiau nepatinka, jeigu kitas jam geriau sekasi, taip, jeigu jis daugiau jeigu jam uždirba. Geriau sekasi. Aš manau taip. Ir kadangi tai nėra mano prioritetas gyvenime šiuo metu, tiesiog aš galiu pasakyti, aš jaučiuosi tvirtai ant kojų, taip, kad aš čia neišvaisčiau tų pinigų ir čia į kairę į dešinę jų nemėtau. Aš šitą dalyką žinau savo viduje, giliai. Aš žinau, kad vienintelį savo būstą gyvenimo aš galėjau savo susitaupęs pinigų įsigyti tik po 10 metų verslo, tai yra prieš 5 metus. Ir aš žinau, kad aš sąžiningai juos uždirbau, tai bet ar apie tai man reikia skelbtis? Ne, bet jeigu paprašo pakomentuoti, aš pakomentuosiu. Gerai, dar apie žinomumą kalbant, čia jau truputėlį pakalbėjom, bet ar tau yra sunku Lietuvoj būti žinomu žmogumu. Nu, at, pavyzdžiui, jeigu tu eini kur nors mieste, kiek kartų tau per valandą reikia nusifotografuoti? Tiksliau, ne tau reikia, žmonėm reikia su tavim nusifotografuoti. Man atrodo, čia reikia žmonėms suprasti, kad mes nesam Holivudas Jungtinėse Amerikos valstijose. Tikrai šiaip savo žmonės, atsiprašau už tokį pasakymą, blaivus žmonės. Naktinėme labai, Vilniuje dažniau taip, paprašys. Labai retai, kada prieis ir paprašys nusifotografuoti. Tikrai labai dažnai aš susitinku su žmonėmis, tiesiog eidamas gatve ir labas makaliau, ten dar kažkaip ir panašiai. Man tai yra labai faina. Didžiausia žvaigždė, aš jaučiuosi Vilniaus, Kauno ar kokiam kitam oro uoste, kur lietuviai skrenda į keliones, nes vadinasi, jie tikrai jau mane, tai yra ta tikslinė auditorija, kuri mane žino. Aš netapau žinomų asmenių per vieną naktį. Iš kokio nors realybės šau išlindęs. Aš tai dariau daug metų ir pamažu link to ėjau. Aš tai priimu kaip visų turbūt savo darbų įvertinimą. Aš tikrai nesigėdiju žmonių ir tikrai čia man nereikia slėpti su akiniais nuo saulės, kaip kokia žvaigždė ir panašiai. Ne, aš esu tas žmogus, kuris bendrauja su žmonėmis, kuris rašo skaitytojams, keliautojams ir panašiai. Man tik labai smagu pabendrauti. Gerai, ir pabaigai, kadangi laikas jau mūsų baiginėjasi, pasakyk receptą savo, gal žmonės ką nors pasisems iš to tobulos tavo vasaros. Mano tobula vasara, didžioji dauguma jos bus Lietuvoje. Ir kartu derinant poilsį su darbu, tai noriu turėti smagius vakarus Vilniuje, kol yra geras oras, mieste ar namuose savo balkone. Taip pat kars nuo karto išvažiuoti, pavyzdžiui, į pajūrį Lietuvoje, į kurį tikrai irgi nespjaunu, jeigu tik turiu galimybę nuvažiuoti. Nesieju savo vasaros tik tai su pajūriu, važiuoju į kitus tokius sveikatingumo kurortus kaip Birštonas ir panašiai. Leidžiu laiką su draugais, su kolegomis važiuojam į išvykas, leidžiuosi į baidarių žygį, bent kartą per metus man tokia yra tradicija vasaros sezono metu. Ir iš tikrųjų apibendrinant, tai kuo daugiau laiko čia besimėgojant tais 2,5 mėnesio tobulo oro. Taip, nes po to ateina tamsa. Nes po to ateina tamsa ir tada reikia atrasti mėgavimas iš naujo. Gerai, Rimvidai, ačiū tau. Paprastas receptas, bet man atrodo, iš jo galima daug pasiimti. Tai ačiū tau, kad atėjai. Malonu buvo paklausyti, malonu buvo išgirsti. Tikiu, kad ir žiūrovams buvo taip pat. Tai tokia ta mūsų pirmoji laida visą vasarą. Rodysime Alfa vasarą ir jau kitą savaitę laukia pokalbis su kitu pašnekovu. Laukiu, įsijunkite.